Sveiki, nuostabus visiško kosmoso žiūrovai. Su mumis, kaip visada, astrofizikas, mokslo populiarintas Kastytis Zubovas. Pasiklausykime. Sveiki. Kaip įprastai, dvi savaitės, dvi naujienos. Pirmoji naujiena yra apie Mėnulį. Tiksliau, apie jo krateris ir kaip jie susiję su Mėnulio istorija. Na, kaip gerai žinome, tiek į Žemę, tiek į Mėnulį, vis karts nuo karto nukrenta koks nors meteoritas, asteroidas ir išmuša kraterį. Žemėje tų kraterių tiek atsiranda mažiau, tiek jie išgyvena daug trumpiau negu Mėnulyje. Nes Žemė turi atmosferą, kuri sudegina mažuosius asteroidus per meteoritus, kurie bando kristi į mūsų planetą, o ir didesni pasiekia planetą, jie taip išmuša kraterį, tačiau tektoninių plokščių judėjimas, vanduo, gyvybė, laikui bėgant, na, per milijonus, dešimtis milijonų metų, tuos kraterius tiesiog sunaikina ir rasti labai senų kraterių Žemėje neišeina. Tuo tarpu Mėnulyje nėra nei atmosferos, nei tektoninių plokščių, nei vandens, nei gyvybės. Dėl to krateriai jie išlieka praktiškai neribotą laiko tarpą. Be ne vienintelis dalykas, kas kraterį gali sunaikinti, tai yra kitas krateris, atsirandantis netoliese, kurio išmuštos bangos, na, ne bangos, išmuštos dulkės, nusėda ir uždengia kraterį. O kai kadaise veržėsi ugnikalniai, tai ir lava užlygindavo. Taip, teisingai. Tolimoje praeitėje prieš milijardus metų Mėnulyje irgi vyko vulkanizmas, verždavosi lava ir lava irgi užlygindavo teritorijas. Ir iš esmės netgi pagal tai, kiek kraterių, koks kraterių tankis yra konkrečioje teritorijoje, galima datuoti tą paviršių, kada paskutinis iki ten buvo išsiliejusi lava. Tai va, dar vienas dalykas, ką asteroido smūgis ir kraterio suformavimas gali padaryti tiek Mėnuliui, tiek Žemėje, tiek bet kokiam kitam kūnui, tai yra pakreipti jo sukimosi ašį. Na, jeigu asteroidas smogia į Mėnulį, tai viena vertus yra tiesioginis stiprus smūgis, kuris gali šiek tiek pakreipti objekto konfiguraciją, tiek tai yra masės persiskirstimas, nes kraterio medžiaga yra iškeliama ir dalis jos pabėga iš Mėnulio, dalis yra išmėtoma paviršyje. Tai, na, atsiranda duobė, žodžiu, šiek tiek persiskirsta medžiaga Mėnulyje, vadinasi, gali pasikeisti ir jo inertiškumas, galima sakyti, yra toks fizikinis dydis, vadinamas inercijos momentu, kuris nurodo, kaip labai kūnas priešinasi sukimuisi aplink konkrečią ašį. Tai to inercijos momento konfiguracija irgi gali pasikeisti. Taigi, dabar jau einam prie šito naujo tyrimo, mokslininkai sugalvojo išsiaiškinti, vat, o kiekgi galėjo pasikeisti Mėnulio ašigalio, na, sukimosi ašies kryptis per visą jo istoriją, būtent dėl kraterių atsiradimo, tai yra dėl asteroidų smūgio. Ir jie šitą analizę padarė tiesiog atrinkę visus žinomus kraterius, kurių skersmuo viršyje 20 km, o tokių kraterių Mėnulyje yra daugiau nei 5000. Ir kiekvieno iš šitų kraterių jie, na, tarsi virtualiai panaikino tą kraterį, atsukdami laiką atgal. Tai yra, suskaičiavo, kiek pasikeistų Mėnulio inercijos momentas, jeigu kraterio duobę užpiltume tokią medžiagą, kokia yra aplink kraterį Mėnulio paviršyje. Ir taip vieną po kito pašalino visus tuos daugiau nei 5000 kraterių ir vertino visada, vat, kiek šito proceso metu keičiasi Mėnulio ašies kryptis, na ir kitaip tariant, kiek juda Mėnulio šiaurės ašigalis. Ir paaiškėjo, kad judėjimo tikrai yra, bet jis nėra ypatingai didelis. Didžiausi nuokrypiai nuo šiandieninės vertės buvo apie 300 km. Na, 300 km Mėnulyje, lyginant su spinduliu, yra daugiau nei 300 km Žemėje, bet vis tiek neypatingai didelis dydis. Mėnulio spindulys yra apie 1700 km, palyginus su Žemės 6400 beveik, tai yra, na, gerokai mažesnis, bet vis tiek 300 km, na, nėra kažkas super daug.
Vien dabar kuo svarbus šitas tyrimas? Viena vertus, aišku, tai yra tiesiog įdomu, na, pasižiūrėti, kiek tas mėnulis galėjo pasikeisti. Kita vertus, jis yra labai įdomus, kalbant apie būsimą mėnulio kolonizavimą. Nes apie mėnulio kolonijas daugiausiai kalbama prie pietinio mėnulio ašigalio. Ten vienas iš svarbiausių veiksnių, dėl kurio galvojama tenai rengti kolonijas, yra tai, kad ten yra daug kraterių, kurių dugno niekad neapšviečia saulės šviesa. Kadangi mėnulio sukimosi ašis į orbitos plokštumą yra pasvirusi nedaug, 5 laipsniais tik tai, gerokai mažiau negu Žemės 23,5 laipsnio, tai mėnulyje prie ašigalių saulės pakilimas virš horizonto metams einant kinta labai nedaug. Ir net ir aukščiausiai pakilinti saulę, kraterių dugno neapšviečia. Vadinasi, tose krateriuose visada yra labai šalta ir yra žinoma, kad ten tikrai esama vandens ledo kai kuriuose. Tačiau, ko mes nežinome, tai koks yra to vandens ledo sluoksnio storis. Jeigu tie krateriai, pavyzdžiui, tamsus pasidarė tik tai prieš kelis milijonus metų, tai greičiausiai vandens ledo sluoksnis ten yra plonas. Ir vadinasi, to vandens ledo ten yra nedaug. Na, tas nedaug vis tiek gali būti, kad jo užtektų, tarkim, tyrimų stočiai aptarnauti tenai 100 metų. Bet jeigu norėtume pastatyti miestą su 1000 gyventojų, galbūt neužtektų to ledo. Iš kitos pusės, jeigu tas krateris, galima sakyti, kad visada nuo susiformavimo buvo tamsus, turėjo tamsų dugną, tai tada galime tikėtis, kad tenai vandens ledo yra daug, 10, 100 metrų galbūt. Ir tada jo tūris irgi yra milžiniškas ir tokio tūrio jau turėtų pakakti vos ne bet kokiai kolonijai, kokią mes galėtume tenai netoli to kraterio įrengti. Taigi šito tyrimo rezultatai kaip ir parodo, kad greičiausiai tie krateriai tikrai labai labai ilgai buvo tamsus, praktiškai nuo pat atsiradimo. Nes pasukus pakeitus mėnulio ašigalį per 300 km kuriame skirtimi, vis tiek dauguma tų kraterių išliks tamsia dugniai. Ir taip žinome, kad na, niekad praeityje jų dugno saulė neapšvietė ir negarino. Iš kur tas vanduo atsirado tuose krateriuose? Ar čia kometos kokios krito ir kas jį atnešė tą vandenį? Yra kaip ir dvi turbūt pagrindinės priežastys, na, du pagrindiniai šaltiniai to vandens. Vienas yra, kaip teisingai sakai, kometos, panašiai kaip ir į Žemę vandenį atnešė kometos ir asteroidai, taip ir į mėnulį to vandens atnešė. Tiesiog mėnulio gravitacija per silpna ir atmosferos nėra, kad paviršyje nukritęs vanduo, jis ledas, vandens ledas gana greitai dieną išgaruoja, pabėga iš mėnulio. Tačiau dalis tų vandens garų jie galbūt nuplevena į kitų kraterių ir nusėda tenai, arba gal kartais tiesiai į kraterių, kas nors pataiko, ir tenai, žodžiu, susikaupa to vandens ledo per milijardus metų. Kitas galimas šaltinis yra Žemės atmosfera. Nes iš Žemės taip pat nuolat garuoja po truputį vandens garai. Ir dalis jų irgi pasiekė mėnulį. Ir vėlgi per milijardus metų tie vandens garai gali susikondensuoti tose krateriuose. Taip kad kiek to vandens ten yra, kiek jo yra patekę į mėnulį per šitos milijardus metų, tai nesu matęs labai aiškių įvertinimų. Ir greičiausiai tą padaryti yra tiesiog per sudėtinga kol kas, nes per daug neapibrėžti visi reiškiniai. Na, bet mokslininkai kaip ir tikisi, kad pagrindinis veiksnys ribojantis tų kraterių, tose krateriuose esančio vandens ledo rezervuarų dydį, yra ne tai, kiek vandens į juos pateko, bet kaip greitai tas vanduo iš ten galėjo pasišalinti. Tai šitas tyrimas rodo, kad iš principo tose krateriuose turėtų būti daug vandens, nes greičiausiai jie nebuvo apšviesti ir nebuvo progos jiems pasprukti tam išgaruoti. Tikrai taip, ten amžinai šalta ir pakankamai šalta, kad vandens ledas net ir nesant atmosferos slėgio, jis išlieka ledas ir praktiškai negaruoja. O kaip manai, kiek žmonių galėtų gyventi mėnulyje? Aišku, sunku pasakyti, kiek ten to vandens yra, bet jeigu kraterių yra tūkstančiais,
ar būtent ten ašigalyje tūkstančiai tų kraterių yra, ar kaip čia įsivaizduot, kiek to vandens užšaldyto ten turim? Keletas vertinimų yra, kad arti milijardo tonų iš viso mėnulyje, ar na, bent jau arti ašigalių. Milijardas tonų yra, na, jeigu tiesiog imtumėm tą ledą, verstumėm vandenį, suvartotumėm ir išmestumėm panaudotą vandenį, tai, na, turbūt gana greitai ten bet kokia kolonija per tą milijardą tonų pereitų. Nežinau, neturiu dabar palyginimo mintise, kiek, tarkim, Vilniaus mieste yra suvartojama per parą vandens. Bet kuri kolonija vis tiek remtųsi labai tvaria ekonomika ir ypač tokių resursų kaip vanduo. Tai yra praktiškai visas vanduo, kuris panaudojamas, jisai būtų iš naujo išvalomas ir naudojamas vėl ir vėl, žodžiu, cirkuliuotų ir bent jau tyčia nebūtų išpilamas lauk. Tai, na, aišku, kažkiek to vandens išgaruotų ten su atmosfera, su dar kokiais nors nuotekiais, dar kokiais nors tobulų sistemų nėra, bet vis tiek panaudojimas būtų toli gražu ne vienkartinis. Aš pagalvojau, jeigu gamins deguonį ir vandenėlį, tiesiog kaip kūra raketom į Marsą skraidint ar dar kažkur, tai iš tiesų mes naudosime ir anksčiau ar vėliau užsibaigs tie resursai, ne? Na, taip, anksčiau ar vėliau išsibaigs, bet man atrodo, kad labiau vėliau negu anksčiau. Nepasakysiu tikslių skaičių, bet esu kažkada skaitęs tokį vertinimą, kad paėmus absoliučiai visą vandenį, kiek yra mėnulyje, tai yra ar mėnulio paviršė. Tai yra ne tik krateriuose tos vandens ledo telkinius, bet taip pat ir vandens molekulės, kurios yra sukibusios su dulkėmis mėnulio regolite ir taip toliau. Jeigu visą tą vandenį ištrauktume, tai man atrodo, kad kalba eina apie tai, kad vos ne visą Žemės populiaciją kokiu tūkstantį metų galima būtų aprūpinti vandeniu visais poreikiais. Na, tai taip vadinasi, ten to vandens yra tikrai daug, bent jau lyginant su dabartiniais žmonijos poreikiais. Taigi, naudojant jį protingai, tikrai užtektų net ir kuro gamybai, ten skrydžiams į Marsą ar panašiems dalykams, bent jau tikrai turėtų užtekti iki tol, kol sugebėsim, sukursim technologijos ir infrastruktūrą gauti vandenį iš dar gausesnio resurso, tai yra visokių asteroidų esančių Saturno orbitoje ir toliau, kurie nemaža dalim sudaryti iš ledo. O kada dabar bus pirmasis skrydis į mėnulį Artemis va, programoje? Skaičiau, kad vis atideda, čia va, spalio antrą buvo kažkoks planavimas per mano gimtadienį. Ir vėl ten audra buvo, rodos, nuvežė dabar tą raketą į angarą. Kada dabar vėl kils, kokia situacija yra? Nu, čia su tuo Artemis, tai nesinori kažko sakyti, kad neprikarksėtum per daug, bet dabar kalba eina apie lapkričio pradžią. Kad dabar jau ten darys kažkokios pataisimus, remontą nedidelį, dar kažką. Nu, bandys užtaisyti tas skyles kuro bakose, taip grubiai šnekant, kad būtų galima jau tikrai užpildyti tos kuro bakus ir paleisti skrydį, bet taip užtruks arti mėnesį. O kaip pats galvoji, ar šiais metais įvyks tas pakilimas, ar vis dėlto vėl atsiras kažkokių defektų ir lauksim, žinai? Nu, žinai, tikiuosi, kad įvyks, bet su James Webb teleskopu pats žinai, kaip buvo, kiek laiko tikėjamas, kad jau tuoj pakils. Na, galiausiai pakilo, tikiuosi su Artemis tiek laiko laukti nereikės. O dabar kokią turi antrą naujieną? Kažką skaičiau, kad apie Merkurijų. Ne apie Merkurijų, o apie egzoplanetas, šiek tiek panašias į Merkurijų. Apskritai, egzoplanetų šiuo metu žinoma yra daugiau nei 5000, tai yra patvirtintų egzoplanetų, kad tikrai galime pagrįstai teikti, jog ten jos yra. Šiaip statistiškai skaičiuojama, kad planetų, tarkim, paukščių take turėtų būti panašiai tiek, kiek žvaigždžių arba daugiau. Tačiau, aišku, jas visas aptikti nelabai net ir įmanoma į Žemės. Net ir tas, kuris įmanoma aptikti, kad jas aptiktume, reikėtų daug daugiau laiko, negu dabar yra praleistas tyrinėjant. Nes, na,
pirmosios egzoplanetos aptiktos tik prieš maždaug 30 metų. Tai va, bet ir tarp tų 5000 planetų jau randame nemažai įdomybių, kurios padeda susidaryti vaizdą apie tai, kokios apskritai tos planetos būna, kaip jos formuojasi ir panašiai. Planetas, mokslininkai labai mėgsta viską klasifikuoti, suskirstyti į tam tikras grupes pagal įvairius panašumus ar svarbius kriterijus. Taip, egzoplanetos irgi yra skirstomos į kelias grupes. Vienas iš skirstimų yra pagal masę. Tai išskiriamos yra Jupiterio tipo planetos, tai būtų dujinės milžinės, Saulės sistemoje tokios būtų Jupiteris ir Saturnas. Tada yra šiek tiek mažesnės Neptūno tipo planetos, Saulės sistemoje tai būtų Uranas ir Neptūnas. Jos yra ledinės, dujinės milžinės, tačiau pastebimai mažesnės už tas Jupiterio tipo. Dar mažesnės yra superžemės, tai yra uolinės planetos, kurių masė didesnė negu Žemės masė. Saulės sistemoje tokių neturim, tačiau panašu, kad jos apskritai paukščių takiai yra labai dažnos. Prie jų galima priskirti ir šiaip Žemės tipo planetas, tai yra tiesiog uolinės planetas, kurių masė panašiai Žemės. Iš principo, kuo mažesnė planeta yra, tuo ją sunkiau aptikti, nes kuo mažesnė planeta, tuo bet koks jos poveikis žvaigždei ar tiesioginis signalas, pagal kurį galima būtų aptikti planetą, yra silpnesnis. Taigi nenuostabu, kad pirmosios aptiktos planetos buvo Jupiteriai, vėliau aptikta ir uolinių planetų ir Neptūnų, bet šiaip, neabejojama, kad Jupiteris jau visai gerai aptinkame, Neptūnus irgi super Žemės neblogai, Žemės dydžio planetas taip pusėtinai, o dar mažesnės, kartais pavyksta aptikti, bet toli gražu dar neturime pilno vaizdo apie tai, kokia jų įvairovė yra. O gali tai būti, kad mokslininkai savo, kad va čia kažką matome, bet čia tikimybė tokia, kad čia ir triukšmas, ar čia planeta, va, ir nežinoma, ne? Taip, žinoma, bet kokioje duomenų analizėje figuruoja paklaidos ir galimos skirtingos interpretacijos tų duomenų, bet yra tam tikri statistiniai kriterijai, kurie tiesiog priimti kaip geras jau įvertinimas ar įrodymas, kad čia tikrai yra planeta. Žinoma, negalim būti 100% įsitikinę, bet kai kurių planetų signalai yra tikrai tokie akivaizdus, kad jau jos... sunku įsivaizduoti, kas dar galėtų tokią signalą sukurti, tarkim, žvaigždės judėjimo pirmyn atgal dėl to, kad sukasi aplink bendrą masės centrą su planeta. Taigi, planetos, kuo mažesnės, tuo jas yra sunkiau aptikti, bet vis tiek ir mažesnių Žemė planetų yra aptinkama ir tarp jų viena irgi tokia įdomi grupė yra vadinami supermerkurijai. Tai yra planetos, kurios šiaip mase jos didesnės už Merkurijų, tačiau įvertinta jų cheminė sudėtis yra labai panašiai Merkurijus. O Merkurijus Saulės sistemoje yra gana išskirtinis tuo, kad jis turi santykinai labai masyvų brandolį ir gana mažą mantiją. Merkurijus berods apie 70% masės sudaro metalinis brandolys. Žemėje apie 30% masės sudaro metalinis brandulys, Veneros ir Marso analogiškai. Taigi, kol kas nėra aišku, kodėl Merkurijus yra toks kitoks, lyginant su Venera, Žemė ir Marsu. Galim sakyti, kad yra, tarkim, pora tokių dominuojančių hipotezių. Viena yra tokia, kad Merkurijus susiformavo panašios sandaros kaip Žemė ar Venera, gal šiek tiek mažesnis, bet tada patyrė didelį smūgį susidūrimą su kitu kūnu. To kūno jau Saulės sistemoje greičiausiai nebėra, bet to susidūrimo metu Merkurijus neteko didžiosios dalies savo išorinių sluoksnių, mantijos. Ir dėl to liko brandolys toks, koks buvo pradžioje, o mantijos liko labai mažai. Ir dėl to jo sudėtis dabar yra tokia neįprasta. Kita hipotezė yra tokia, kad toje Saulės sistemos vietoje, kur formavosi Merkurijus, tai yra gerokai arčiau Saulės negu ten, kur formavosi Žemė, daugelis uolienų buvo tiek įkaitusios, kad faktiškai išgaravo ir negalėjo prisijungti prie Merkurijus. Dėl to Merkurijus formavosi pagrinde iš metalų, tai yra iš elementų, kurių garavimo temperatūra yra labai aukšta. Tuo tarpu Venera, Žemė, Marsas, jie formavosi toliau ir jie galėjo formuotis iš
medžiagų su žemesne kondensacijos ar garavimo temperatūra, dėl to ten yra daugiau uolienų. Tęsiant šitą tendenciją, dar toliau esančios planetos, jos galėjo formuotis ir iš lakių medžiagų, tokių kaip vandens ledas. Dėl to, tarkim, Jupiterio ir Saturno palydovai, jie turi daug to vandens ledo, o Žemėje ar Marse vandens yra santykinai nedaug lyginant su visos planetos mase. Taigi, šitas naujas atradimas, jis mums padeda suprasti, kuri iš šitų hipotezių yra teisingesnė, nes tai yra atradimas netgi dviejų supermerkurijų vienoje planetinėje sistemoje. Apskritai, supermerkurijų mes žinome tik aštuonis, čia įskaitant tos dvi naujai atrastas. Taip kad, na, kiekvienas šitokių supermerkurijų atradimas yra labai reikšmingas egzoplanetų moksle. Ta sistema, kurioje atrasti šitie du supermerkurijai, jau seniau žinoma kaip turinti planetų, nes anksčiau buvo žinoma, kad toje sistemoje yra bent dvi superžemės. O dabar naujame tyrime aptikta dar viena superžemė ir du supermerkurijai. Apskritai, žvaigždė yra mažytė ir planetos aplink ją skrieja trumpomis orbitomis. Artimiausia apskrieja per maždaug 4 Žemės paras, tolimiausia per 30 Žemės parų, na, 5 planetos telpa tokiame regione. Tai ten labai karšta, pats paviršius išsilydęs gal net. Artimiausių žvaigždei turbūt taip, tačiau man atrodo bent viena iš tų planetų net patenka ir į gyvybinę zoną, kadangi mažų planetų gyvybinė zona yra labai arti žvaigždės, nes tos žvaigždės yra daug blausesnės negu Saulė. Tai va, abu supermerkurijai toje sistemoje yra arčiausiai žvaigždės esančios planetos. Taigi pirmos dvi planetos, skaičiuojant nuo žvaigždės, yra supermerkurijai. Jų abiejų tankis yra apie 7,5 kartų didesnis nei vandens arba 1,5 kartų didesnis negu Žemės tankis. Taigi, na, akivaizdu, kad tų planetų sudėtyje yra santykinai daugiau geležies, tarkim, ir panašių sunkių elementų negu Žemėje, o uolienų santykinai mažiau. Na, būtent kaip minėjau, tokia sudėtis panašiai Merkurijaus. Toliau nuo žvaigždės esančių tų trijų superžemių tankiai mažėja tolstant nuo žvaigždės. Taigi, Saulės sistemoje mes stebime panašią tendenciją. Jeigu įvertintume planetų tankius, tačiau ne tiesiogiai koks yra jų tankis dabar, tačiau taip pat įvertintume, kiek tas tankis padidėja dėl planetos gravitacijos, kuri papildomai suspaudžia visas medžiagas, tai rastume tokią tendenciją, kad Merkurijus yra tankiausia planeta, Venera yra antra tankiausia, Žemė šiek tiek mažesnė tankio, Marsas dar mažesnė, o toliau tolstant dar mažėja tasai tankis. Ir na, šita tendencija yra vienas iš argumentų, kuriuo remiasi tos minėtos Merkurijaus formavimosi iš metalų hipotezės pasekėjai. Ir tas faktas, kad dabar kitoje planetinėje sistemoje atrasta tokia pati tendencija, kad tankiai mažėja nuo žvaigždės, nuo artimiausios žvaigždės planetos einant tolyn, kaip ir paremia šitą formavimosi hipotezę. Nes, na, tikėtis, kad toje sistemoje būtent dviems arčiausiai žvaigždės esančioms planetoms pasitaikė tokie didžiuliai susidūrimai, kurie numušė didelę dalį mantijos, kaip galėjo būti ir Merkurijai, na, yra tiesiog, galima sakyti, naivu. Ar tikimybė, kad taip nutiko, yra labai maža. O tendencija, kad planetų tankis mažėja tolstant nuo žvaigždės, yra paaiškinama grinai fizikos dėsniais tuo, kad arčiau žvaigždės protoplanetiniame diske yra aukštesnė temperatūra ir dėl to tenai išgaruoja vis daugiau medžiagų, o lieka tik tai vis tankesnės ir tankesnės medžiagos, kurios kaip taisyklė garuoja vis aukštesnėje ir aukštesnėje temperatūroje. Ir dėl to ten besiformuojančios planetos yra vis tankesnės. Jeigu pasirodytų, kad šita tendencija tikrai ir šita hipotezė yra tikrai teisinga, tai paaiškintų tiek vat Merkurijaus formavimosi,
formavimas į istoriją, tiek taip pat padėtų geriau suprasti, kiek planetos migravo Saulės sistemoje ir netgi kitose planetinėse sistemose. Nes mes žinome, kad planetos po susiformavimo jos yra linkusios kažkiek migruoti. Vienos artėja prie žvaigždės, kitos tolsta. Gali netgi kartais planetos apsikeisti orbitomis, tai yra prasilenkti viena su kita ir viena nukeliauja arčiau žvaigždės, kita nutolsta toliau. Tokiais atvejais, jeigu planetos susiformuoja pagal tai, kokia medžiaga yra toje vietoje, kur jos formuojasi, o toliau migruoja, tai nustatę planetų tankius mes turbūt galėtume įvertinti, kurioje sistemos vietoje jos formavosi. Ir tada, žinodami, kur jos yra dabar, galėtume daug geriau pasakyti, kiek jos migravo. Nes kitu būdu, na, pasakyti, kiek arti planeta priartėjo prie žvaigždės, tarkim, yra faktiškai neįmanoma. Nors, kad jos migruoja, tai tikrai žinome iš tokių planetų, kaip vadinami karštieji Jupiteriai. Tai yra planetos, kurios yra dujinės milžinės, tačiau jos yra labai arti savo žvaigždės ir dėl to labai įkaitusios. Tokioje vietoje tos planetos susiformuoti niekaip negalėjo, nes jeigu planeta formuotųsi ten, tai tikrai žinome, kad ten protoplanetiniame diske dujos yra tiek karštos, kad planeta negalėtų jų prisitraukti, be to nėra pakankamai medžiagos taip arti žvaigždės planetiniame diske, kad susiformuotų Jupiterio masės planeta. Vadinasi, tokios planetos tikrai turėjo formuotis kažkur toliau ir paskui priartėti artyn prie žvaigždės, bet kiek toli jos formavosi, kiekvienu konkrečiu atveju pasakyti praktiškai neįmanoma. Jeigu galėtume remtis planetos tankiu ar cheminę sandarą kaip formavimosi vietos nurodymų, tai tada galėtume pasakyti, vat, iš kur jos atmigravo. O kaip yra nustatomas tas egzoplanetos tankis? Paprasčiausias būdas yra išmatuoti planetos masę, išmatuoti planetos spindulį ir tada, laikant, kad planeta yra daugiau mažiau sferinė, padalinti masę iš tūrio ir gauti tankį. Masė yra nustatoma radialinių greičių metodu, tai yra matuojant, kiek smarkiai planetos gravitacija paveikia žvaigždės judėjimą tolyn nuo mūsų ir artyn prie mūsų. Nes kuo masyvesnė planeta, tuo daugiau ji pakeičia savo žvaigždės judėjimą. Spindulys nustatomas tranzitų metodu, tai yra matuojant, kiek pritemsta žvaigždė, kai planeta praeina jos disku. Nes kuo planetos spindulys didesnis, tuo didesnę dalį žvaigždės disko pritemdo ir tuo labiau pritemsta žvaigždė. Ir šitie du metodai yra pagrindiniai egzoplanetų paieškos būdai. Ir taip pat neretai planeta, kuri, na, jeigu planeta tranzituoja, tai ją tikrai turėtų būti manoma aptikti radialinių greičių metodu. Tai dažniausiai, kai aptinkamos planetos tranzitų metodu, tai paskui galima tiesiog tas žvaigždės konkrečiai stebėti su spektrografu, matuoti žvaigždės spektro pokyčius ir nustatyti planetos masę. Tos egzoplanetos, kurias mes stebime, ar Džeimso Vebo kosminis teleskopas irgi prisidės prie šitų tyrimų? Taip, Džeimso Vebo kosminis teleskopas tikrai prisidės prie planetų atmosferų tyrimo. Mat, jos spektrografas yra pakankamai geras, kad galėtų daugybės planetų atmosferų duomenis nustatyti. Na, tam reikia, kad planeta tranzituotų prieš savo žvaigždę, tai yra pritemdytų šiek tiek žvaigždę ir tada galima išmatavus žvaigždės spektrą tranzito metu ir netranzito metu nustatyti, kokio bangos ilgio spinduliuotė labiausiai sugeriama ir pagal tai žinoti, kokių elementų yra planetos atmosferoje. Na tai šituo būdu Džeimso Vebo teleskopas tikrai prisidės. Bet jis, pavyzdžiui, neplanuojama jo naudoti naujų planetų paieškai, nes paieškai reikia stebėti geriausiai didelius dangaus plotus ilgą laiką, tiesiog tikintis, kad kuri nors žvaigždė ten reguliariai pritems. O Džeimso Vebo teleskopo laikas yra per brangus, kad jį būtų galima skirti tokiems tyrimams. Kągi, tikiuosi mūsų žiūrovai susidomėjo ir galbūt patys kada nors taps astronomais, astrofizikais ir tyrinės, nustatinės tų Merkurijų tankius. Tai kągi, ačiū tau, Kastyti, ačiū žiūrovai, kad žiūrite, palaikykite, remkite mus Contribee platformoje ir susitiksim už 2 savaičių. Ačiū žiūrėjusiems. Iki.